Tradiciškai pirmąjį mėnesio penktadienį infodienos ir žurnalo Bizinstart rubrika apie verslo galimybės vis kitoje šalyje. Kaimyninė Latvija yra būtent ta rinka, į kurią nukrypsta daugelio lietuvių verslininkų akys, kai atsiranda galimybė plėstis. Latvija užima antrą vietą pagal Lietuvos eksportą. Šalis yra panašaus dydžio, kultūra panaši, tačiau ar iš tikrųjų apie kaimyninę Latviją žinome pakankamai. Mūsų studijoje yra ambasadorius Latvijoje Ričardas Degutis. Labas vakaras. Taip pat verslininkas Pušku bendrovės įkūrėjas Remigijus Balčiūnas. Ir taip pat mes kalbamės su Lena Sokolovska bendrovės Uoga įkūrėja. Viena iš įkūrėjų. Labas vakaras. Labas vakaras. Na, iš tikrųjų, neblogą pavadinimų palėtę mes turime Pušku ir Uoga. Ponas Balčiūnai, ar pavadinimai Latvijoje lygiai tokie pat svarbus kaip ir Lietuvoje? Manau, kad taip ir mūsų pavadinimas iš tikrųjų patinka ne tik Latvijoje, bet patinka ir skandinavų šalims, tai tikrai tinkantis. Ponas Degutį, kaimyninė Latvija yra labai arti. Ar labai skiriasi verslo mokesčiai čia Lietuvoje ir Latvijoje? Jie labai panašus, sakyčiau. Jeigu pasižiūrėti į darbo jėgos apmokestinimą, jis yra labai panašus. Pelno mokesčiai yra tie patys, galbūt Latvija tik tai šiuo metu yra priėmę labai įdomų sprendimą, nuo 10 metų yra priimtas įstatymas dėl mikro įmonių, kai faktiškai galima kurti mikro įmonę, kurios apyvarta, jeigu jos nesiekia 100 tūkstančių eurų, tai faktiškai yra 9% mokestis ir verslininkas jį susimoka daugiau nemokėdamas jokių mokesčių. Ir tai labai buvo populiaru ir daugiausiai įmonių, kurios teigėsi paskutinius 3 metus, buvo mikro įmonės būtent Latvijoje. Tai va, sakyčiau, jeigu lyginant Lietuvą su Latvija, yra vienas aspektas, kuris yra galbūt toks specifinis pačioj Latvijoje. Na, bendra kultūra dviejų valstybių yra labai panašio. Verslo kultūra, jūsų požiūriu, kažkiek skiriasi ar ne? Aš manyčiau, kad jinai labai panaši yra ir neveltui mūsų verslas Latvija faktiškai laiko namų rinka. Ir ar daryti biznį iš Vilniaus, Klaipėdoje ar Rygoje, tai yra labai panašu. Be abejo, yra tam tikri skirtumai reguliavime, reikia žinoti įstatymus tam tikroje sferoje, kurioje dirba mūsų verslininkai, mokesčių aplinką taip pat reikia žinoti. Tai dažniausiai yra ar samdomos vietinės kompanijos firmos teisininkų, ar, sakykime, finansistų, kurie padeda verslus susitvarkyti. Ponas Balčiūnai, kaip jūs pradėjote plėsti ar vystyti verslą Latvijoje? Kokia yra jūsų patirtis? Kaip mes pradėjom, mus susirado, galbūt, partneriai iš Latvijos. Susirado mus, pamatė mūsų produktus Lietuvoje per pažįstamus ir susidomėjo ir pasiūlė bendradarbiauti. Sureguliavom visą pristatymo procesą ir pradėjom po truputėlį. Jie realiai naudoja tą patį verslo modelį, kaip ir mes čia Lietuvoje naudojam, ir po truputėlį auga plečiasi. Ar yra kažkokių niuansų, į kuriuos jūs siūlytumėte atkreipti dėmesį kitiem verslininkam, kurie nori plėstis į Latviją? Šiaip gal tokie pagrindiniai niuansai, kad galbūt atkreipti dėmesį tai, kad yra pakankamai rusakalbių daug yra Latvijoje. Tai vat į tą galbūt reikėtų pagalvoti ir kitas niuansas, kad tai yra labai arti Lietuvos. Galima tikrai arčiau ir prekę pristatyti iš Lietuvos, jeigu nori, tai pakankamai yra lengva šitą vietą. O jūs, ponė Sokolovska, ką rekomenduotumėt Lietuvos verslininkam, kurie nori plėstis į Latviją? Na, iš tikrųjų, aš negalėčiau pasakyti, kad mūsų plėtimas į Latviją buvo labai didelė sėkmė. Nepaisant to, kad aš pati esu Latvijoje ir pragyvenau Latvijoje iki 23 metų, bet mums iš tikrųjų pasirodė, kad yra pakankamai sunku įvesti mūsų produktą su Uoga ženklu į Latviją. Dėl to, kad šiek tiek mes matom vėlgi ir sunku mūsų, kaip jau kolega paminėjo, su dvikalbyste, nes reikia visą marketinginius veiksmus ir komunikaciją vesti ir rusiškai, ir latviškai. Tai sudaro, aišku, didelę problemą, kai mes turim ir produkto etiketės latviškai, rusiškai daryti, ir Facebooką, ir visus reklamos akcijas. Ir kokius namų darbus jums reikėjo atlikti prieš išeinant į Latvijos rinką? Ponė Sokolovska. Tai iš tikrųjų, taip, mes dalyvavom Baltic Beauty parodoje, kur gavome pristatyti savo produktus ir latvišką rinką ir pamatėm iš tikrųjų skirtumą ir kliento atžvilgiu, nes kai mūsų produktas nebuvo dar žinomas Lietuvoje ir mes dalyvavom Pelenės parodoje, tai lietuviškas klientas labai nori bando naujienos, o Latvijoje mes to nematėm. Ir iš tikrųjų, galėčiau pasakyti, kad mūsų bent jau industrijoje
lietuviškas ženklas nėra labai didelis privalumas, nes kartais Latvijai žiūri į lietuvišką ženklą, kaip lietuviai kartais į lenkišką ženklą. Tai yra, jie daugiau nori pirkti savo latviškos prekės, tai dėl to mes, pavyzdžiui, priėmėm sprendimą pakeisti uoga uoga ženklą į oga oga, kas yra latviškai atitikimas, ir bandyti pozicionuoti save daugiau kaip bendradarbiavimas tarp Lietuvos ir Latvijos, nes mūsų dvi kūrėjas atitinkamai, aš esu Latvija, o Jovita yra lietuvė. Tai mes sutikom tokią nepasitikėjimą ir nenoriai bando naujienas žmonės. Tik tai, kai jau einam per lūpas ar lūpas, rekomendacijos kosmetikos, tada latviškas klientas pradeda pirkti. Tai mūsų bent jau industrijai tokios buvo rezumė, kad mes bandom ištirti rinką per parodas, kažkokios mūgės, tai aš ir tai patarčiau daryti kitiem turbūt mažiem lietuviškam prekės ženklams. Ir aišku, mums irgi labai svarbu buvo turėti savo žmogų Latvijoje, nes būdamas Lietuvoje yra pakankamai sunku žinoti ir situaciją, ir kontroliuoti visą vidinę. Tai vat, kaip kolega minėjęs, užkupuškų, jam labai pasisekė, kad jie rado partnerius iš karto, kurie buvo vietiniai. Ponas Deguti, kaip jūs įvertintumėt Latvijos ar Latvijų požiūrį į lietuviškas prekes ir lietuvišką verslą ten? Pirmiausia, ką aš norėčiau pažymėti, kad lietuviškas verslas yra aktyvesnis ir gerąją prasme agresyvesnis. Ir, sakykime, lietuvis verslininkas, jisai pasieks vartotoją, kuriam jisai parduoda savo prekę, net jeigu tas vartotojas yra ir nedidelis. Ir mums teko susidurti ne kartą, būtent kai Lietuvos verslininkai surasdavo, išplėsdavo savo rinką dėl to, kad jie apvažiuodavo Latviją ir surasdavo būtent savo pirkėją. Latvijai galbūt daugiau orientuoti į didelį pirkėją, didelį vartotoją ir, na, atvirai kalbant, na, truputį galbūt tingesni verslę. Tai šitoje vietoje tikrai džiugu, kad Lietuvos verslas ateina į Latviją ir ateina, sakyčiau, su kokybiška ir pigesnė prekė, bet kokybė be abejo, kokybės ir kainos santykis yra labai geras. Na, štai ponė Sokolovska pasakoja apie tam tikrą, na, protekcionizmą. Na, jisai nėra valstybės lygių, bet tarsi Latvijai perka latvišką prekę. Ar jūs tą pastebite? Ne visai, vat būtent kai buvo pažymėta, kad Latvijoje yra ir rusakalbiai, ir Latvijai, tai, sakykime, mes labai gerai žinom, kad viena didelė lietuviška kompanija įdinėjo į Latviją ir būtent pirmieji pirkėjai buvo rusakalbiai Latvijai. Ir paskui sėkmingai plėtėsi ir dabar jau nebėra skirtumo, ar rusakalbis, ar Latvijas perka tą prekį. Kita vertus, ką aš norėčiau pasakyti, mes ir Lietuvoje turėjom akciją pirk prekę lietuvišką. Lygiai taip pat Latvijų verslininkai pabandė tokią akciją praėjusių metų pabaigoje, kuri vadinosi Nepirk svetimo. Bet, nu, turiu pasakyti, kad jinai nebuvo labai sėkminga, kaip man teko su jais kalbėti, su iniciatoriai šitos akcijos. Pirmiausiai jinai buvo nukreipta prieš lenkišką ir lietuvišką prekį. Ponas Balčiūna, jeigu jums reikėtų pasirinkti vieną šalį tarp Latvijos ir Lietuvos, vykti savo verslą, tai taip, ar aš kalbu apie, na, mokesčius ir biurokratinį aparatą, su kuriuo galbūt jums tenka susidurti, ką jūs pasirinktumėte? Aš manau, kad pasirinkčiau Lietuvą vien dėl žmonių kiekio, nes tai yra apie milijoną žmonių daugiau Lietuvoje, tai vien dėl to, kuo didesnė rinka, tuo ten tau yra lengviau ir tuo daugiau ten gali uždirbti, tai nemanau, kad į mažesnę rinką būtų protingai tiesiog, nebent jį būtų labai turtinga, kaip žinau. Ponė Sokolovska, kaip jūs sakytumėt, kuri rinka jums yra mielesnė, Latvijos ar Lietuvos, plečiant savo produkciją? Na, mums, kaip ir minėjau, aišku, Lietuvos rinka yra žymiai paprastesnė ir mielesnė, patrauklesnė, nes čia klientas yra atviras naujovėms ir jie bando mūsų natūralią kosmetiką ir mėgsta, o Latvijai, kaip sakiau, žmonės, kai jau, jeigu mes jau įtikinam pabandyti, tai jiem patinka ir jie toliau tęsia vartoti mūsų kosmetiką, bet labai sunku dasibelsti pirmą kartą, kad žmogus pabandytų. Jūs minėjot, kad pradžioje jums buvo sunku, o kaip yra dabar? Na, šiek tiek jau yra lengviau, nes mes dalyvaujam ir mugėse, ir parodose, stengiamės daryti kitų marketinginių veiksmų. Tai mūsų jau šiek tiek žino, tai aišku, kuo toliau yra, to lengviau, ir mūsų apyvartas šiek tiek auga Latvijoje, bet
be abejo, vis tiek mes nusprendėm koncentruotis daugiau į Lietuvos rinkos plėtrą, kol mes turim kur plėstis. O Latvija šiek tiek paliekam. Ačiū Jums labai, kad prisijungėt prie mūsų. Tai buvo Lena Sokolovska, kosmetikos viena iš įkūrėjų kosmetikos bendrovės Uoga Uoga. Taip pat prie mūsų buvo atėjęs Ričardas Degutis, Lietuvos ambasadorius Latvijoje ir kolega verslininkas Remigijus Balčiūnas. Ačiū Jums labai. Dėkui Jums.